yapıyorum ki de. Yok. Kaslıyorum. Pradėjom vangiai, bet po to įsivažiavom, pradėjom žaisti savo žaidimą, greitai pulti, pataikėm savo metimus, apsigynėm ir atitrūkom. Ant galo biškį atsipalaidavom, gal nežinau, privirėm tokius klaidų tokių, dasivyjo, bet gerai, gerai, kad laimėjom. Bet tai kas buvo tam pirmam turinėjai? Jau durys? Ne, nu jau su jauduliu gal susitvarkėm, nežinau, tokia išėjom. Pasimėgojo, gal biškį pagavo, pasakė tą kažkokią gynybą, buvom biškį nepasiruošę, po to susitvarkėm ir pradėjom žaisti savo žaidimą. Kiek svarbu to gerą pradžią? Ta prasme, varžybų ar aplamai? Startas turėjo. Turnyro, žinot, kad varžybų nedaug yra, tai tikrai kiekvienos varžybos, ypač namie, yra labai svarbios. Negalim švaistyti taškų, jeigu norim į kitą tą.